Nu, tai va, durų atidarymas. Į realybės signalą ir tada iš realybės į duris ir tu gali atverti duris. Milijoną klausimų susilaukiau apie duris, kaip jos čia atsidaro. Tai yra Hormano duris ir jos yra su Motorizuota elektrinė spyna. jo, su motorizuota elektrinė spyna. Tai yra dviejų rūšių spynos, kiek žinau. Tai su elektromagnetu ir motorizuotos. Motorizuotos tai reiškia, kad kai jos suveikia, jos tarkim nulenkia rankeną ir durys atsidaro. Tai jeigu tarkim iš čia pasižiūrėjus, tai sueina visi šitie liežuvėliai į duris. Vat lygiai taip pat išeina, kai ta spyna suveikia. Tai reiškia, kad kai tu turi tokią spyną, tau durys yra visą laiką pritrauktos. Tai va, tarkim, matyk čia. Durys yra visą laiką pritrauktos ir jos būna pritrauktos ir viršuj, ir centre, ir apačioj. Tai realiai, kai tu turi tą solenoidinę vadinamą spyną, tai būna pritraukimas tik šitoj vietoj. Tai pavyzdžiui, žiemą, jeigu tu užrakini su ta spina, tai žiemą tau nebūna pritraukta apačia ir nebūna pritrauktas viršus. Tai realiai toks skirtumas tos mechaninės, ne, kaip ten, Motorizuota. motorizuotos spinos. Tu dabar durų. Jos yra, kaip sakiau, su motorizuota spina. Tai va, šitoj va vietoj stovi 12 voltų maitinimo šaltinis. Tada šitoj vietoj persiduoda į elektros variklį, kuris yra pačioj spinoj. O čia yra tas pats valdymo blokas. Tai iš to valdymo bloko išeina du laidai, kurie gali būti per realybę sujungiami ir tokiu būdu yra atidaromas durys. Tai yra rankena, tarkim, yra nulenkiama. Tai vat iš šitos pusės tiek. O gali pasakyti, čia gali paprastas žmogus, kuris turi va, tiesiog paprastas duris be motorizuotos spynos, pasidaryti nuotolinį atidarymą? Tai čia tikriausiai tik tai su ta sklende. Turi Jisai būti galėtų. motorizuota elektrinė spyna? Spina, tipo motorizuota elektrinė spina, nu, jinai yra kokybiška ir jos į paprastas duris taip paprastai neįdėsi. Ten tikriausiai reikės ir frezuoti ir panašiai ten tas Tai turi duris. būti ir laideliai čia Tai jo, duryse, kaip pas tai mumis yra. ateina laidai va, iki pat spinos. Tai jeigu nėra laidų, tai nieko nepadarysi, ne? Jeigu laidų nėra, tai tikriausiai padarysi tik šitoj vietoj, staktoj. O ką padarysi? Solenoidinę ten tą spyną galės įdėti. Tai va, tai pas mane čia šiaip tai duris ateina gana daug laidų, tai gal jų ten tiek ir nereikia, bet ateina vien dėl to, kad pavyzdžiui, čia yra transformatorius, tai ateina 220 jį, vienas laidas, kitas laidas ateina, pasidariau papildomai, kad ateitų jau iš skydinės 12 voltų, jeigu tarkim dingsta elektra. Kad duris galima būtų vis tiek atidaryti. Ir dar vienas kabelis, tai valdymo kabelis. Tai tas valdymo kabelis, per jį aš ir sugebu atidaryti duris. Tai va čia va viskas slepiasi, ne? Čia yra transformatorius. Ai, transformatorius. O čia yra valdymo blokas. Tai tarkim, gerai, aš tarkim uždarau. Ir Beje, dabar nekreipkit dėmesio į durų dulkės. purvinumą. Jos tiesiog dulkėtos. Tai vat pavyzdžiui, jeigu dabar durys yra uždarytos ir aš spaudžiu atidaryti duris, katiliniai suveikia realitė, jinai perduoda signalą, užtrumpina tos du laidus ir durys rankenas, nu, tipo, ta spina motorizuota atitraukia tas duris. Tai va, tarkim, dar kartą girdisi, kad katilinį suveikia ir tada pradeda veikti. Va. Ir gaunasi taip, kad kai durys yra jau pravertos, jos kaip ir neatšoka,
bet cypia, kad girdisi, kad spina yra atidaryta. Ir, pavyzdžiui, jos vėl pakartotinai užsirakino, jeigu jų netidarai. Tai, pavyzdžiui, aš atidarau, va, ir galiu išeiti. Tai O čia galim padaryti su tom tokiom spinom, kur iš abiejų durų pusės atsidaro, nes pas mus tik iš vienos pusės nusilenkia spina. Tai yra visokių ten tų motorizuotų spinų. Ir į visokias duris dedate, čia priklausomai tikriausiai nuo gamintojo. Pas mus jau buvo įdėta, prasme, mes turėjom galimybę nusipirkti šitas duris su motorizuota spina. Tai mes ir pasirinkom. Jeigu būtume pirkę be motorizuotų, tai tada atsiranda problema. Nėra kaip perduoti į duris maitinimo ir informacinio laido, kuris sugebėtų atidaryti duris. Nėra laidų pravesta, nėra išfrizuota, niekas, tai, nu, ta prasme, labai daug problemų. Ir čia tikriausiai reikėtų tada kažkokio specialaus užsakymo vežti duris, kur pravestų viską. Ir nežinau net, kas užsimti galėtų. O kas galėtų tą, nu, padaryti? Atidarymą? Tą jo atidarymą. Tai atidarymo būdų per mobilų, pavyzdžiui, yra daug. Man atrodo, pats net Hormanas siūlo kažkokią tai programėlę, per kurią tu gali atidarinėti duris. Gali atidaryti duris, pavyzdžiui, Hormono per pultelį, kur tu paspaudi irgi duris atsidaro. Tai čia du atvejai. Tai, pavyzdžiui, jeigu tu nori, turi kažkokią tai programėlę, kurią tu naudoji namų valdymui, gali nusipirkti, tarkim, kažkokių relių, kurios ten veikia Wi-Fi, pavyzdžiui, šėlį relės ir taip toliau, ir jos tą galėtų padaryti, atidaryti ten tas duris. Nes pagrinde čia ir yra, kad realybė sutrumpintų kontaktus, kai sutrumpino kontaktus, duris supranta, kad reikia atidaryti ir atsidaro ją. O jeigu žmonės turi paprastą elektros instaliaciją, nieko visiškai neturi išmanaus namie ir jokios programėlės nenaudoja, tai per ką tada reiktų atidaryti? Per rankas? Ne, nu per telefoną, pavyzdžiui, tik nori duris, o taip atsidaryti. Tik duris? Jo. Nu tai va čia va, staktą tada dėti. Nu, bet čia per telefoną. Ai, per telefoną. Į kokią programėlę čia reikia turėti, kad vat, galėtų taip atsirakinti? Tai tikriausiai šėlį tos rėlės tą galėtų padaryti ir būtų pats pigiausias variantas. Tai čia jos turi savo appsą kažkokį? Jo, jos turi savo appsą, gali ten valdyti lempas, rozetės ir panašiai. Viskas veikia Wi-Fi'aus principu, laidų nereikia, tai užtektų tikriausiai į staktą kažkur atsivesti 220 maitinimo kabelį, o čia jau viskas susikomutuoti. Staktoje. Tai gerai, aš dar noriu pasitikslinti, jeigu nėra, nu žmonės jau gyvena, ne, jau yra susidėję duris, ar galima vat, padaryti tokį dalyką, ar jau viskas? Tai be niekada laidų. Visko nebėra. Be laidų, pavyzdžiui, be nei vieno laido. Tik Wi-Fi jums kaip nors ten. Ne, nu negali. Ne. Nu nebent, gal yra sprendimo ant elementų, bet su tais elementais gyventi, kartu nežinai kada. Po kiek tau laiko jau juos reikia keisti ir kada jie nebeveiks. Tai visą laiką yra geriausia laidai. Nu, užtat pas mus tiek laidų. Tai, nes, nu, tu visą laiką turi, ta prasme, patikimą ryšį ir, tarkim, patikimą maitinimą. Jeigu ateina laidas per elementus maitinti, aišku, laikinas sprendimas, bet pastoviai reikia prižiūrėti tada tokias duris. Tai va, tai dar norėčiau parodyti realiai, kaip tos durys atsidaro, bet man čia reikia prardyti. Nu, ardyk, labai įdomu. Čia, va, pavyzdžiui, pabandysiu šitą išimti ir prijungti tiesiai prie durų, kad pamatyti, kaip suvažiuoja liežuvėliai suveikus atidarymui. O, čia reikia. Ai, ne, nereikia. Tai va, tau reikės išeiti lauką. Išeik į lauką. Tai. Ir tuos liežuvėlius. Palaikyk duris, kad jos neužsidarytų. Aš dabar priliesiu.
Nežinau, ar veiks ar ne, bet gal veiks. Susitraukė? Aha. Nu tai va, šitos durys taip veikia. Prilaikyk. Jos sutraukia liežuvėlius visiškai kitaip negu kad su sklendė. Sklendė jinai leidžia tiesiog atverčia ir leidžia liežuvėliui išeiti. Ir kaip matai, yra apačioj ir viršai tie liežuvėliai suvažiuoja. Ką noriu? Nu. Tai atkabina ir viršai, ir apačiai, ir centrą. O viršai? Aha. Irgi. Nu tai va, tai tokiu principu. Fainai, kad jos cypia. Tu Aha. girdi, kad jos yra atsidariusios. Jau išbandėm su meistrais. Tai labai patogu. Mūrininkais. Jo, paskambina. Sako, aš jau Pauliu, prie durų. Įleisk. Jo, aš jau prie durų. Tai jo, paimė ir atidarai turi tas duris. Nereikia raktų davinėti, paskui atsiranda problema, kad tu turi spiną keisti, kad nebūtų prisikopijavę, jog žmonių nepažįsti, kam tu duodi savo namų raktus. Tai, ir nereikia važiuoti. Ir nereikia važiuoti, jo, kai kas atvažiuoja. Toj pusėj, tai čia atsivedžiau informacinį kabelį, signalizacijos kabelį ir kabelį maitinimo elektros šitam solenoidiniai spinai, nes kažkokiu tai būdu, nežinau, noriu padaryti, kad galima būtų paimti ir atidaryti iš lauko duris, kad jos nebūtų tiesiog užrakintos. Dar nesugalvau kaip, bet atsivedžiau laidus, gal ateityje sugalvosiu. Nes dabar, kai iš lauko uždarai, tu nebegali įeiti. Jo. Tai realiai visą laiką tu turi turėti raktą, o jeigu bus, tarkim, piršto antspaudas, tai tu turėsi visą laiką spausti ant to piršto antspaudo, kad tau atidarytų duris. O tai blogai? Tokio... Nu, tai gerai, yra, pavyzdžiui, svečių. Mhm. Ir durys yra uždarytos, tarkim, yra varinėja, žinai, pirminant gal. Nu, tai jie, tai jų piršto antspaudas nėra duomenų bazėj, kad jie galėtų įeiti į tuos namus. Tai tokiu vat būdu reikėtų įjungti dieno, nežinau, kaip vadinasi tas režimas, jisai turi savo pavadinimą, kai durys neužsirakina. Nežinau ir aš. Dienos liktai vadinasi kažkoks režimas, žodžiu, jos užsidaro, kažkaip užsikabina, bet stipriau patraukus jas galima atsitraukti. Tai žodžiu, dar tobulinsim. Jo, bet nežinau dėl šito nieko. Tiesiog atsivedžiau laidus, kad būtų, kad tokia galimybė, jeigu ateityje sugalvosiu, gal šitą vietą reikės kažkaip keisti, modifikuoti, nežinau. Mhm. Tai ačiū labai, kad papasakai. Prašom, nebuvo sunku.